Sveiki, su jumis aš Vankis ir sveiki atvykę į naująjį video. Taigi, šitas video yra mano 12 valandų streamo visokie klipukai, na tiksliau Outlast, tokį žaidžiau, nes aš ten labiausiai šikau į kelines ir visą kitą. Tad dalinuosiu šitų video su jumis, tie kas nematėte, ir ateičiai žinokite, kad streaminsiu daugiau va tokių horror game'ų, nes iš tikrųjų labai labai links man. Pačiam toks šioks toks iššūkis, nes aš jau labai labai stipriai bijau iš tikrųjų. Tikiuosi, kad jums patiks šitas video ir nepamirškite palaikint, pasubscribint ir pasimatysim kitą kartą. Tai gero žiūrėjimo. Kokio difficult... Žaidžia man normal. Man per sunkus tokie žaidimai yra. Gerai, Outlast'ą tai tikrai visi žinot ir pradžią. Aš irgi žinau pradžią. Bet aš niekados neperėjau viso geimo, net pusės geimo neperėjau. Pažaisdavau pradžiai ir išjungdavau lauk. Ok, night vision. Nebaisus šitas žaidimas. Oip! Mane užpisa tie soundai, kurie tiesiog kaip kažkas atsitinka, tai pabūna. Holy shit. Ai, pala, man reikia šitą keycardą surasti, ne? Kur jau galvas? Ai, va, atidaryta. Tai paliubamu, čia jau kažkur bus, ne? Man rodos, kad viską pačekinau. Va, keycardą suradau. Gerai, mums dabar reikia restoring generator in basement. Vat reikia, ne? Vat reikia būtinai eiti į basementą. Vat kodėl nachui į tą basementą? Nu, kur va... Ne čia baisu yra. Flashback. Ne baisu šitas žaidimas. Jis čia vaikšto, kažkur jis vaikšto. Aš bėgu, aš bėgu. Ne, lip. Ne, jis gaudo, ką darys? Lova. Gerai, we're chilling. Jis netikrins, ne? Jis netikrins, prašau. Bla, prašau, netikrink. Manęs nėra, netikrink, pidarė tu jipanas. Manęs čia nėra, čia nieko nėra. Aš nežinau, kur man bėg, kur bėg, ką čia jungt, blėt. Ir man reikia nerėkti per daug, nes po to kaimynai vėl pizdėjo atrašys man. Tai jeigu jisai ten sargauja, tai kaip man kurva praeit, a? Kaip man praeit, blėt? Jopt, vai man! Nežudyk! Miriau. Pala, nemiriau. Parkur? Parkur? Spinta? Aš išgyvenau. O tai aš jau galiu ten jį bandyti restartinti, ar ne? Gas pumps! Dar vieną gas pumpą? Kur antras gas pumpas? Hello? Čia antras gas pumpas. Jo. Gerai. Dabar jis čia ateis. Tada aš palauksiu, jisai nueis ir aš parestartinsiu ir generatorių. Easy tactics. Davai, išeik. Up the heaven, yeah, exactly. Gerai, landam. Ne, lysk, kas ateina. Kodėl tu čia? Eik iš čia, nu. Prašau. Kojytės kongas. The only fans. Bėgu. Aš jungiu. Two gas pumps. Ką? The main breaker to restart the generation. What? Kur tas main? Tai bro. Tik jie būdų įjungti. Suka.
Yes. Pavyko. O, labas. Koks laimingas. Eik per kitą pusę, Sanė. Va. O, žiūrėkit, špinšpeliai. Adomas ir Adomas. Kas? O ne. O ne! Čia špinšpeliniai! Už ką jūs mane taip, aš jūs į vlogą norėjau įdėti, hello? Apspėjau Moniką. Va. Open the door. The door was opened. O, žiūrėkit, reikia paspausti mygtuką. Bum. Pajungiau. Eik tu nahui. Pašol, Krisa! Huh? Ei! Kur eit? Lipu! Ne, lip! Žiūrėkit, outplay! Outplayus? Baisiai daužo! Lip! Outplayus! Oh my god! Čia taip negerai! Kodėl čia? Spėjau, kad čia kur yra skylė, ten reikia lyst. Bėgu. Ne. Outplayus? Šuk! Bėg! Kur man bėgt, bro? O, radau! Juk kažkaip nebebaisu darosi, nežinau. O ne? Oh, tu kur? Atsipisk! Tu kurva, nu kas yra tau? Nesimuž! Nežinau, kur bėgu. Ui! Aš ką tik nuspeedruninau iki kito checkpointo. Ne, čia. Panašu, kad čia, bet tai kodėl man neperšoka jisai. Čia galiu užšokti? Negaliu. Čia. Am I stupid? Aš žiauri... Va čia tai aš žiauri lost. Aš dabar žiauri lost esu. Bro, aš ant tiek vagiai išsigąstu, kad aš net pamirštu kvepuot normaliai. Man galva net apsisuko dabar, bro. Nors gal neateisis aš čia. Blėt, klydau, labai klydau, jis atėjo. Parkour. Oh.
Ne, čia ne Father Martin. Čia fa... What the fuck? What the fuck was that? Čia ne Father Martin buvo. Čia buvo Demon Father Martin. Bro. Ir ne čia? O, žiūrėkit, raktą radau kažkokį. O, žiūrėkit, baterija. Bet šiaip ant Max garso lašiu dabar. Ne, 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 aš nebenoriu, aš nebenoriu. Prašau, už ką, už ką? Justinį. Už ką aš tik tai 4 eurus padariau, čia 2 eurų minimum reikėjo. Ne, ne, čia, čia špinšpiliniai. Čia špinšpiliniai. Čia špinšpiliniai. Bro, fuck off. Kodėl aš jį bėgu? Vėl, dabar vėl, vėl lipt reikės kažkur. I swear to God, jeigu aš dabar šitą kamerą prapisau ir aš neturėsiu night vision'o, aš bybidėjau, aš bybidėjau, I swear to God. Neturiu kamerą, aš done, aš neturiu kameros, aš bijau, visur tamsu, aš žaidžiu ant Max Volume, kodėl? Už ką? Nekvepuok tu taip, nes kurva man baisu. Kodėl jis taip kvepuoja? Ai, žiūrėk, aš nemačiau. It was at this moment that he knew. He fucked up. Jebė tvoj mat! Jebė tvoj mat! Jebė tvoj mat! Jumžiuot! Ir gliučina! Mano kamera gliučina, bro! Atidarykit duris! Jie mane gaudo, jie mane gaudo, jie mane gaudo, jie mane gaudo, čia nėra kur slėptis! Jebėt, kur bėt? Jie pridalė kipidlė, kurva mač! Bro, kur man bėg, kur man bėg? Čia, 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 bėgu. Davai, blėt, nu prašau. Atsipėsgit, paro per ausis. Kur man bėgt? Aš nepamenu, kur aš nusileidau. Aš nepamenu, man stresas. Man stresas, streso lygis virš visko. Gerai, šoku. Let's go. Ačiū. Ką aš bijau sudaryčiau, bro? Čia aišku užblokinta. Žiūrėkit, atidaryta. Ir atidaryta yra tik tada, kai fucking kažkas bando tave nužudyti. Sakiau, ką aš jums sakiau? Visą laiką, kai bando nužudyti. Visą laiką, every time, blėt. Atrakinta tik tada, kai blėt nužudyti. Kitaip tai užrakinta, blėt.
Ne, nu, kur, kur laiptai? Kodėl jie čia, blėt, jie ten turi būti. Zdarova. Bla, jis čia mane puola. Jis mane puola. Ką, blėt? Kur logika? Mane užpuolė dvasia kažkokia. Bro, what the fuck? Aš jums sakiau, per daug atidarytų durų žudyt bandys. Jebai, jebirtolė! Bėg! Ką jūs kur, jūs taunai? Aš prieš šitiek vargau kurva, kad mane nužudytų. Pabaiga. Yes. Nebereikės daugiau žaist. Oh my god. Kai gerai. Pagaliau.